su kokiamis mintimis išvyks, kad į pasaulio čempionato iškariavimą? Su geromis. Su geromis, todėl kad pavyko pasidaryti visą darbą, ką buvom suplanavę. Pavyko išvengti kažkokių tai nenumatytų kliūčių, kaip traumų ir taip toliau, ir patikimės, kad to nebus ir Korėjai, ir per tas tris likusias rungtynes. Sprendžiame savo tikslus, pasiruošimas, manau, vyksta pagal planą. Treneri, Korėja važiuoja su 14 žaidėjų, tai yra apsidraudimas, ar visgi turi dar dviejonių, dar atlikto galutinio kažkokio? Visada 14 žmonių, tai yra kiekvienas turi savo šansą. Faktas, kad yra tos situacijos, kurios mato kitose komandose, yra kiek ir traumuotumas ir taip toliau, tai stengiamės apsidrausti tuo atžvilgiu, kad treniruočių procese turėti kuo minimalesnės rizikas. Ir gerą rotaciją ir taip toliau. Bet mintyse yra jau tas 12-tukas? Mintyse yra sekantis etapas, tai yra kelionė į Korėją ir po to rungtynė su Korėja. Kokius uždavinius kelsit per šitą kelionę, per šitos tris oponentus? Tai yra skirtingi oponentai. Norėjom labai pasiruošimo cikle sužaisti su komanda iš Afrikos. Tai Angola tai bus tas priešininkas, kuris demonstruoja labai panašų žaidimą irgi kaip Senegalas. Daug atletizmo, daug to bėgimo, daug kovos, daug besikeičiančios gynybos. Tai kad čia Korėja tokia specifinė komanda, jau matėme irgi daug aikštės gynybos bus, kas ko neturėjome, tai irgi iš kitos pusės gerai. Ir kad kiekvienose rungtynėse savo sužaidėme. Trenerė, JV buvo patausuotas Suomijai, kokia dabar jo situacija, viskas tvarkoja pagal planą? Viskas yra gerai, ten paprasčiausiai buvo tik tai toksai, jisai pats norėjo žaisti ir jisai galėjo žaisti, bet paprasčiausiai irgi žiūrime kartais į žaidėjų irgi tas minutės, kurios žaidžia, žiūrim per treniruotės su matuokliais, matuoja kiekvieno žaidėjų treniruotės kiek. Jisai to darbo padaro, žiūrim, kreipim dėmesį į tai ir sudėjus atsižvelgiam ir to žaidėjus nuimam nuo kai kurių rungtynių. Treneri, ištraukus burtus buvo labai stalojama, kad ši grupė yra mirtininkų grupė. Ar dabar galima sakyti, kad ta situacija bendra tokia pasikeitus po tų sąrašų? Manau, nieko tada atrodė tikrai, kad tai žiūrint pagal tai, tik tai kokie kandidatai gali būti rinktinė, pradiniai sąrašai, pavardės ir kaip kalbėjom. Sulaukim tos dienos, kada prasidės pasaulio čempionatas, sulaukime kokį būsim patys ir tada ruošimės priešininkui tam, koksai bus. Taip kad čia spėlionimis mes neužsiminėjom, mes ruošimės su priešininku žaisti su tuo, kurio reiks. Kada bus galutinis sprendimas? Po paskutinių draugiškų rungtynių. Ką keitė treniruočių procese dėl klaidų, kaip jūs minėjot, kad kažką galbūt specifinio darysi treniruojasi? Įsivedėm pratimus, kiekvienai treniruotė apie pratimą, kad kažkokiu būdu išvengti tų klaidų ir bausmės. Kaip sekasi Domantas Sabonis, Joną Valančiūną sutalpinti į vieną penketą, matom, tas minučių skaičius nėra didelis, ar tai kažkokia pasikeičianti komandos intencija, ar tiesiog tokios aplinkybės? Ne, paprasčiausiai aplinkybės tokios. Su serbai žaidžiant norėjosi labai pasibandyti tos kitokius penketus, rungtynių metu ir rungtynių pabaigoje, kaip tai veiktų. Gaila, kad su rusais nepavyko planam daugiau naudoti irgi. Paprasčiausiai irgi. Yra priešininkas, yra rungtynių planas, yra situacija, kuri diktuoja irgi pačiam žaidime skaičiai. Asistentai skaičiuoja tos skaičius. Žiūrim su jais, koks mums yra pliusas, kur mes galim išnaudoti, kur atakuoti. Tie skaičiai yra gan neblogi, manau, kad tą naudosim daugiau. Kokios bausmės dėl klaidų? Vairios, bėgimai, taip toliau. Diržas?